Lietuvos bankas bendrovėje EstateGuru suteikė sutelktinių finansavimo platformos licenciją. Kaip į šią naujieną reaguoja nekilnojamo turto rinkos dalyviai? Na, aš manyčiau, kad ta reakcija gali būti įvairi, galbūt konkurentam ne iki galo tai labai patinka, bet rinkos dalyvė manau, kad tai yra geras ženklas ir geras momentas, kadangi kiek tenka susidurti praktikoje, tai vis dar nekilnojamo turto sutartinio finansavimo platformomis dar taip pakankamai nepasitikima arba mažai pasitikima, tai yra ankstyva stadija ir žmonėm gal trūksta ir informacijos ir tas toksai Lietuvos banko jau pripažinimas arba, kaip sakant, tos licencijos turėjimas, tai natūralu, kad duoda daugiau ramumo, užtikrintumo rinkos dalyviams ir manau, kad tai yra geras sprendimas ir geras žingsnis į priekį. Bendrovės EstateGuru padalinys Lietuvoje jau veikia daugiau negu 2 metus. Kokie bendrovės rezultatai? Ta, visų pirma, norime pasidžiaugti, kad per tą laiką išaugome į 5 valstybės, šiuo metu dirbame Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje, taip pat Suomijoje bei Ispanijoje. Šiuo metu esame finansavę 105 paskolas, iš kurių bendra vertė yra apie 20 milijonų eurų. Pasie 20 milijonų eurų matėme visko. Kai kurios paskolos buvo paimtos ir grąžintos visiškai be jokių trikdžių, kai kurios šiek tiek vėlavo, turėjome ir keletą tų, kurios nuėjo į bankrotą. Jų bendra vertė buvo apie 1,5 milijono eurų, tačiau ir jas mes sugebėjome sėkmingai atstatyti, yra angliškas terminas recoverinti, tai jas sėkmingai grąžinome joms mokumą, nei investuotojai atgavo savo lėšas, galėjo jas investuoti toliau ir visas darbas vyksta toliau sėkmingai. Ar turint šią licenciją investuotojai ar klientai gali jausti saugus? Na, jie ir iki šiol galėjo būti saugus dėl to, ką jie daro. Be abejo, pati investavimo rizika jinai visada išlieka, bet kokias investicijos jie turi tam tikrą rizikos dalį. Mes tiesiog investuotojams suteikime galimybę susipažinti su tomis investicijomis ir padaryti kuo teisingesnį savo nuožiūrą pagrįstą sprendimą. Tai tik tai dabar prisideda ir tai, kad visą mūsų mechanizmą, visą mūsų nuovoką bei visus mūsų pasiūlymus lygiai taip pat įvertino ir Lietuvos bankas ir pasakė, kad tai atitinka žmonių interesus, kad investuotojai kažko nesuprasdami arba neužtikrinti žino, kad už mūsų bei už jų kažkas stovi. Lietuvos bankas saugo ne tik investuotojus, Lietuvos bankas dabar saugo ir mus. Tai tuo mes labai džiaugiamės.